Čia žinių radijas. Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato inovacijų agentūra. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, Lina Lunieckienė prie mikrofono, kviečiu klausytis Verslo pulso. Pasaulio ekonomikos forumo duomenys rodo, kad kone 2/3 vadovų, tai yra 63%, pripažįsta, kad tvarumo sprendimai neša realią naudą. Taip manančių vadovų augimas yra milžiniškas. 2022 metais tvarumu tikėjo vos 23%. Inovacijų agentūra pastebi, kad tvarumas tampa tikrai realiai veikiančių verslo tobulinimo instrumentų ir mažoms bei vidutinėms įmonėms Lietuvoje. Tad atsakingos institucijos siūlo nemokamas konsultacijas apie verslo transformaciją, paverčiant jį žalesniu. Kodėl tvarūs sprendimai yra ateities verslo sėkmės raktas, apie tai mes šiandien. Ir man labai malonu pristatyti laidos viešnės. Pas mus šiandien studijoje Patricija Roit, inovacijų agentūros pažangos departamento direktorė, ir Miglė Makuškaitė Survilė, Planet Positive, klimatui neutralaus ir tvaraus verslo agentūros įkūrėja bei tvaraus verslo konsultantė. Sveiki. Sveiki. Tai Patricija, mes gal nuo jūsų pradėkime apie tai, kuo grįstas tvaraus verslo modelis apskritai yra, kada verslas yra tvarus ir kaip keičiasi tos tvarumo tendencijos tiek pasaulyje, tiek Lietuvoje, kokią čia pažangą stebim. Labai įdomu išgirsti. Mhm. Atsakant į jūsų klausimą, atrodo iškart, kuo grįstas, tai tokiu vienu žodžiu galėčiau atsakyti – atsakomybė. Ir atsakomybė… Tokia reali atsakomybė realia, turėtų būti. Praktinė suvokiama atsakomybė, tai kokį aš poveikį darau. Ir akivaizdu, kad kiekvienas verslas daro poveikį. Ar ne? Bet čia net ne verslui, ne Patricija, reikėtų, ne. Čia kiekvienam mūsų reikėtų apie tai kalbėti. Koks mano tvarumo taip, planas, mano, ar ne? Yra? Mano Linos, mano Patricijos, mano Miglės, taip. Visiškai taip, tai iš tikrųjų tai yra atsakomybė. Atsakomybė pagal tuos pagrindinius tris, ar ne, aplinkos, socialinis elementus ir valdymo elementus. Tai iš tikrųjų tai yra apibrėžė, bet apskritai norėčiau gal užduoti tada tokį klausimą, kas yra verslo modelis ir kada jis yra geras. Tai geras verslo modelis, daug čia galėtume diskutuoti, bet iš tikrųjų... Tas teorijas nenaikim, bet jau bandžiau. Ryškimės prie to tvarumo, per tą tvarumo prizmę, gerai? Taip, bet iš tikrųjų geras verslo modelis tai yra tas, kuris generuoja pelną, ir turi ilgalaikę perspektyvą. Tai daro tai tvariai tikriausiai, ne? Ir mano nuomonė, ilgalaikės perspektyvos šiais laikais verslas negali turėti, pamiršdamas tvarumą. Tai vadinasi, kad visgi tvarumas kaip verslo pasirinkimas ir kaip strategija, ne? Tai kokią aš, kaip aš vertinu savo atsakomybę, kaip aš įtraukiu kiekvieną elementą, ir tai nėra apie ataskaitas. Tai yra apie realų mano veikimą šiame pasaulyje, valstybėje ar aplinkoje ir visuomenėje. Tai, o kitas dalykas, jūsų tas aspektas tendencijos, ar ne? Tendencijos pasaulyje Lietuvoje, nes iš tiesų labai įdomu, nes jau kiek laiko mes kalbame apie tvarumą, ar ne, ir tai tampa jau vis, ne tai, kad įsibėgėjanti, bet jau tai tiesiog kasdienė tema, apie kurią mes kiekvieną dieną kalbam, ir tai įdomu, kaip Lietuva, kaip pasaulis tai reaguoja, ir kokie čia pažanga yra pasiekta, ir tas tendencijas, apie kurias mes irgi norim kalbėti. Taip, ir iš tikrųjų galima tikėti, kad tos kalbos nėra veltui. Kadangi anksčiau galėjom kalbėti apie didelės įmonės, kurios susidurs su reguliaciniais reikalavimais, kintančią reguliacinę aplinką, ir reiškia, kad tas tvarumas, na, buvo toks prievartinis poreikis teikti ataskaitas ar kitus dalykus, norint gauti finansavimą ar panašiai. Šitų mitų turim geras daug. Pasakė, prievartinis toks. Prievartinis. Taip. Visiškai. Dabar jau šita prievarta keičiasi į būtinybė ir tokia galbūt net pats noriu, ne? Į kitą spaudimą, aš sakyčiau, ir į kitą lygį, nes iš tikrųjų, ką pavyzdžiui rodo ir pasaulinės apklausos, tai tarkim, 80% darbuotojų pagal PricewaterCoopers teigia, kad jiem yra svarbu, jog jų darbdavys būtų įsipareigojęs aplinkai. Samoningumas. Samoningumas. Tai reiškia, kad visų pirma, aš jau kaip įmonė patiriu spaudimą iš darbuotojų, jeigu noriu pritraukti jų, išlaikyti juos ilgai. Tuomet virš 80% jaunų asmenų, ar ne, iki 30 metų apskritai teigia, kad jiem be galo svarbu dirbti pas darbdavį, kuris yra pagrįsta žaliomis vertybėmis.
Lygiai taip pat, ar ne? Tai reiškia, kad norėdamas jau atrasti naujų talentų rinkui, aš turiu galvoti apie tai, kad reikia pagalvoti apie savo žalumą, tvarumą ir strategiją. Na ir kitas dalykas, tai aišku, patys vartotojai, jų poreikiai ir tai, kaip vartotojai daro pasirinkimus. Tai 71% anot McKinsey vartotojų linkia pirkti ir pasirinkti tvarius produktus. Tai yra, man atrodo, pačios pagrindinės tendencijos, kad reiškia, aš neturiu kažkam atsiskaityti, bet iš tikrųjų, jeigu aš noriu pritraukti naujų klientų, būti aktualus rinkoje, turėti tinkamus darbuotojus, pritraukti geriausius talentus, tai čia ir atsiranda ta tokia, kaip sakyčiau, ekosistema. Ir tas vat, būtent ratas ir cikliškumas, ko iš tikrųjų man kaip verslui reikia, tam, kad aš galėčiau veikti ilgalaikiai perspektyvą. Tai toks proveržis kaip ir stebimas, ar ne, jau šitoj srity ir netgi tos lūžio taškas tikriausiai pasiektas. Va, tai va, Miglė, jūs norim klausti apie vidutinės ir smulkes įmonės, mažas, kaip jos atrodo šioje srityje, jeigu mes kalbam apie tvarumą, nes, ką Patricija užsiminė, tai didžiosios įmonės yra tas flagmanas, ar ne, kuris diktuoja kol kas visas tendencijas, o kaip yra su mažom ir vidutiniam įmonėm ir jų santykis su tvarumu tiek Lietuvoje, tiek kitose šalyse, ką galit pasakyti? Minėjot, kad mes jau labai daug kalbame apie tvarumą, bet iš tikrųjų, tai pasižiūrėjus didesniam kontekste, galbūt nėra ir toks didelis tas laikotarpis, tai nėra 20-30 metų, kada jau šiaip tvarumas pasaulyje buvo suprastas, ar ne, kad jis yra reikalingas, kad klimato krizė kaita egzistuoja. Tai aš sakyčiau, kad Lietuvoje apskritai mes šitos klausimus kalbam, na, taip aktyviai iki 5 metų, galbūt šiek tiek daugiau, bet na tikrai, kada tai tapo kiekvienos dienos darbotvarkė, tai tikrai nėra toks labai didelis tas laikotarpis. Bet jis labai intensyvus. Jis intensyvus. Taip, nes tiesiog bet, taip turi būti, ar ne? Tiesiog mes gyvenam tokiu laikotarpiu. Mums dabar tikrai to labai taip reikia, bet jeigu taip žiūrint platesniu tokio kontekstu, mes vis tiek esam dar tokioje pradžioje viso verslo. Tai verslas taip pat žengia dar tik tai pirmuosius žingsnius, kad jau turėtų tokią kaip įprastą savo tvarumo praktiką, strategiją. Ir na, tai nebūtų tik tai kažkoks vienkartinis dalykas ir panašiai. Tai vat, kaip Patricija minėjo, su didesniais verslais, reguliacinė aplinka yra na, vienas didžiausių tų rodiklių ir finansinės rinkos taip pat labai stipriai brėžia, kur kreipia finansus, tai tikrai tai turi labai didelį poveikį verslui. Su mažaisiais verslais, sakyčiau, tai yra šiek tiek dar lėčiau, dar mažesni žingsniai žengiami vien dėl resursų klausimo, ar ne, kad tam reikia skirti tiek lėšų, tiek žmogiškųjų resursų, o smulkiam ir vidutiniam verslui tai yra tikrai labai tokie opus klausimai, kur resursai turi būti labai maksimaliai paskirstyti verslo užtikrinimui, verslo modelio efektyvumui ir panašiai. Tai šiaip jau lyginant bendrai Lietuvos kontekstą su Europos, ar ne, tai na, mes dar tikrai turim kur pasistengti ir Vakarų Europą, Skandinavijos šalį, Švedija, Danija, Niderlandai tikrai yra jau žymiai labiau pasistumėję, tvarumas jau tai yra neskiriama verslo strategijos dalimi. Tikiu, kad Lietuvoje taip pat kelių metų bėgyje tai taip nutiks, bet dar turim žengti tos žingsnius ir tikrai turim apie tai nuolat kalbėti, kad taip įvyktų. Ir mažiesiams, smulkiesiams tai yra itin svarbu, ką jūs ir minite, ir svarbus būtent tampa tas kaštų tikriausiai klausimas, kalbant apie tvarumą, ar ne, Patricija, bet galbūt investavus į tuos kaštus, tu gausi žymiai didesnę naudą, jeigu mes kalbėtume apie smulkų ir vidutinį verslą. Kaip čia turėtumėm jiems pagelbėti ir kaip čia jiems turėtumėm suformuluoti žinutę, kad taip, jums bus tai tam tikros išlaidos, bet tai grįš ir sugrįš kur kas gražesniais skaičiais. Kaip čia yra? Tikrai taip. Ir čia galim kalbėti apie naudą trumpuoju laikotarpiu ir ilguoju laikotarpiu. Tai aišku, kad tvarumas ir investicijos į tai yra ilgesnio laikotarpio atsiperkamumas ir to reikalaujantys sprendimai, bet tai tarkim savo energijos išteklių optimizavimas, pasirinkimas alternatyvius energijos šaltinius, tai priklausomai nuo verslo modelio vis tiek tu gali labai aiškiai įsivertinti atsiperkamumą ir ilgalaikiai perspektyvoj tiesiog tu negalėsi konkuruoti, nepriėmęs dabar tam tikrų sprendimų. Tai išskirtinai nei dideliam verslui, aš sakyčiau, kad mažam, smulkiam, vidutiniam verslui tvarumas šiuo metu yra ir konkurencinis pranašumas.
Tai ką ir minėjau, ar ne, pavyzdžiui, pritraukiant klientus, tai turime dvi kepyklėlės Vilniaus centre, kaip pavyzdys. Ir tikrai vartotojai, kurie jau turi tą brandą, kuriem rūpi, ką paliks po savęs, jie keliaus į tą, kuri pateiks popierinius sprendimus, kažkokius kitus originalius sprendimus pakuoti ir kitiem dalykam, negu kad mes, pavyzdžiui, gautume viską plastike. Tai iš tikrųjų, čia turbūt tokie, sakyčiau, pagrindiniai akcentai, kad na, smulkiam verslui tos investicijos dabar, jos gali atsipirkti net labai greit. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, klientų lojalumas. Tai kai tu klientus įtrauki į savo apskritai strategiją, kaip juos valdai, kad lojalumas, kad bendrakūro ar ne, ir co-creationas ir visi kiti dalykai yra jums svarbu, kad jūs kartu kūrite tam tikrą socialinę atsakomybę, tai užtikrina lojalumą. O tada labai praktiškai galim skaičiuoti mažėjančias rinkodaros išlaidas naujų klientų pritraukimai. Tai tikrai nereikia gal smulkiam ir vidutiniam verslui imti visų aspektų iš karto. Ir va dabar jau būsiu žalias tvarus, pradedu, šiandien sužinojau ir keičiu pakuotės dizainą, klientų valdymą ir visus kitus aspektus, bet iš tikrųjų pasirinkti tą ir integruoti savo strategiją. Mažai žingsnelis, ar ne? Mažai žingsnelis, bet eiti link to, užsiminė čia kelis tvarius sprendimus, elektros, saulės ir vėjo jėgainės atsinaujinantį šaltinį, ar ne, pakuočių, pavyzdžiui, ten jis modelio peržiūrimas. Kokie dar galėtų būti tvarūs sprendimai mažam verslui, kurie tikrai neštų naudą jiems? Taip, iš tikro, tai labai priklauso nuo to, kokiame sektoriuje veikiu, ir kokią, kur turiu, apskritai, ką daryčiau, būdama verslo savininkė, tai žiūrėčiau, o kur turiu didžiausius fiksuotus kaštus. Ir vienas ar kitas žalias sprendimas man gali tuos kaštus ilgalaikiai perspektyvai padėti sumažinti. Tai užduočiau savo klausimą, kur išleidžiu daugiausiai, nes tai reiškia, tai nėra tvaru, tai man yra sudėtinga. Ir pasirinkti sprendimus, tai kaip ir miniu, ar tai būtų energetika, ar tai būtų kažkur tiekimas, logistika, na, iš tikrųjų, gamybos tam tikri dalykai, tie, kurie dažniausiai sudaro didžiausią kaštą versle. Miglė, jūs esate tvaraus verslo konsultantė, tikrai tikiu, kad sulaukėt ne vienos užklausos, kaip čia mums dabar būti tvariems, kokius tvarius sprendimus priimti, pritaikyti savo versle, Patricija kelis jau čia paminėjo. Ar pastebit, kad mūsų mažas ir smulkus verslas būtent tai tuos sprendimus ir taiko, būtent link to ir eina, būtent to poreikį ir jaučia, ką čia matot? Tikrai taip, smulkiesiams verslams manau, kad ypatingai yra svarbu būti tvariems, kad pritrauktų klientų tiek iš vartotojų, tiek iš kitų verslų, su kuriais darbuojasi, kad atitiktų jų lūkesčius ir tikrai tai vyksta, mes matome rinkoje, kad na ir savo klientų pavyzdžių, kad tai gali būti labai sėkmingas būdas mažiesiams verslams išlikti konkurencingiems rinkoje ir pritraukti naujų klientų. Ypač tai sakyčiau svarbu B2B sektoriuje, kas dabar su verslais. Aišku, svarbu ir su vartotojais, augant vartotojų sąmoningumui, vartotojai kelia didesnius reikalavimus, kas jiems yra svarbu, perkant prekes ir paslaugas. O verslams, kurie dirba su kitais verslais, tai tampa neišvengiama realybė ar ne verslo naujas standartas, kadangi tie didieji verslai turi labai didelius tvarumo lūkesčius ir standartus, ką jau privalo atitikti, pateikti savo tvarumo ataskaitas, kai skaičiuoti savo CO2 emisijas, o taip pat tai neišvengiamai nusirita per visą jų vertės grandinę. Tai tie verslai, kurie dirba su dideliais klientais, tai jiems ypatingai tai yra svarbu ir atitikti tuos reikalavimus ir išlaikyti tuos didelius klientus. Miglė, kuris verslo sektorius labiausiai aktyvus domintis tvariais sprendimais? Gal pastebėjote kokią tendenciją? Sakyčiau, kad visi. Visi verslai be išimties? Nes tos direktyvos, kurios liečia Europos Sąjungą ir nedidelės įmonės, tai jas liečia visus sektorius be šimties, tai vienareikšmiškai tada tai nusirata ir per mažuosius verslus, tai irgi lygiai taip pat liečia visus verslus, tai neišskirčiau kažkokio sektoriaus. Bet kokie pavyzdžiai, va, įdomus apskritai, kokie tvarūs sprendimai buvo pritaikyti, va, jums patarus, jums pakonsultavus, kokie rezultatai galų galia buvo gauti?
Tai vat, galiu gal pasidalinti keliais pavyzdžiais iš tokių mažesnių įmonių, su kuriomis dirbame. Tai viena buvo mokymų įmonė, kuri vat, dirbo su didelėm organizacijom čia Lietuvoje. Rengėme jiems tvarumo strategiją ir ką pamatėm, įtraukiant ir jūsų interesuotą šalis, tai vat, tuos ir klientus, ir partnerius, ir darbuotojus, su kuriais jie darbuojasi ir ieškant, tai kur yra čia didžiausias jų poveikis, kokį jie gali padaryti. Tai atsirado iš šito projekto ir nauja paslaugų rūšis, kad gali teikti tiems vat, savo dideliems klientams su tvarumu susijusias mokymų paslaugas ir padėti taip didiesiams savo klientams integruoti tvarumą, kurti tvarumo kultūrą savo organizacijose. Kitas pavyzdys kliento, kuris dirba su Amerikos rinka, jiems ten būti konkurencingiems irgi buvo toks iššūkis, kaip parodyti savo pranašumą, būnant, na čia Lietuvoje ar ne, kažkur Europoje toli nuo ten viso didžiojo tą verslo pasaulio, tai jiems buvo svarbu suprasti savo produkto poveikį, koks jis yra, parodyti jo pranašumą, tai mes jiems padėjom įsivertinti, koks yra CO2 pėtsakas, kokia yra, koks yra poveikis ir kitų aplinkosaugos elementų. Ir jie tai naudoja net ir dirbdami ir pritraukdami savo klientus komerciniuose pasiūlymuose gali įtraukti tą informaciją. Tai irgi padeda parodyti, kodėl jie yra pranašesni, naudodami efektyvesnius savo energetikos išteklius gamyboje ir turėdami efektyvius procesus. Patricija, konkurencingumas yra kaip privalumas ar ne šioje vietoje, kalbant apie tvarumą, bet kaip investuotojai žiūri į tvarų verslą, ar tai yra jiems paskata būtent investuoti vieną ar kitą verslą, kuris pritaiko tvarius sprendimus, ar investuotojams dar tai kažkaip tai netrasti dirvonai, kaip pasakyčiau, vietoj? Tai ko investuotojai nori? Ilgalaikių investicijų ir pelno. Tai atsakymas labai, man atrodo, paprastas ir aiškus. Iš tikrųjų, investuodami į verslus, į startuolius, investuotojai vienareikšmiškai ieško atsakymo, tai kaip aš matau save šioje ekosistemoje, kokia yra mano strategija, ir jeigu verslas nemato ir nesuvokia, kokį poveikį ir daro ir pokytį, spręsdamas vieną ar kitą problemą, tai iš tikrųjų dar nėra tas, kuris pasiruošęs priimti investicijas ir auginti jas tvariai. Tai labai natūralu. Miglė, kalbam, kad čia priversti daug ir Patricija ir minėjo, kad vis tiek priversti ir dideli ir maži. Tai ta reguliacinė dabar visa aplinka, sistema, tvarkos, priemonės, ką verslai turi gyvendinti, ką turi žinoti šioje būtent, jeigu mes kalbam apie tvarumo reguliacinės priemonės. Tai vienas dalykas, kas yra labai aktualu ir nauja verslo pasaulyje, tai yra tvarumo ataskaitos, kurios turi rengti jau šiais metais ir už kitus metus didieji verslai. Dar kol kas tik didėjų turi rengti, ar ne, tas ataskaitas? Taip, mažiems verslams kol kas nėra numatyta tokios priemonės, kad jie turės privalomai rengti tvarumo ataskaitas, bet tai nereiškia, kad netaikomai jiems tie reikalavimai, dėl to, kad jie atsiranda didelių organizacijų, kurias rengia savo tvarumo ataskaitas, turi suprasti savo poveikį. Jeigu tu nori turėti partnerį, ar ne, kuris turi rengti ataskaitą, tai tu būk mielas malonus irgi pasirūpink to. Tai čia taip gal protinga, ar nes yra sudėliotas visas žalesis kursas, kad jisai kaip ir neliečia. Nėra jokios prievartos, bet be to niekur. Bet jeigu pardaviau vieną varžtą ar nedidelį korporacijai, tai turiu jau pasirūpinti, kad jis variant pateko į tą rinką. Taip, tai tas vertės grandinių klausimas yra labai labai susijęs. Ir jeigu kažkur pakliūna, tai turi pateikti ir savo CO2 emisijų informaciją toms įmonėms, savo praktiką, kaip atitinka aplinkosaugos, žmogaus teisų reikalavimus ir panašiai. Tai čia vat vienas iš tų dalykų, kuris labai stipriai veikia mažuosius verslus. Kitos direktyvos reikalavimai yra susiję ir bendrai su komunikacija, tai ekologiškumo teiginių direktyva, kuri pareigos vengti žaliojo smegenų plavimo, kaip teisingai komunikuoti. Ir kadangi mažiesiams verslams yra svarbu
pritraukti vartotojus, ar ne, tai viena iš tų priemonių, kaip jie tai gali padaryti, yra komunikacija, bet taip pat yra svarbu, kad na, ta komunikacija nebūtų klaidinanti, būtų teisinga, kad atitiktų Europos Sąjungos reikalavimus ir na, nebūtų tas žalesis smegenų plovimas. Tai, bet šitas irgi taip pat liečia organizacijoms, kurios dirba su labai labai dideliam korporacija, tarkim, tai taip pat bus reikalavimas dėl visos vertės grandinės patikrinimo. Tai due diligence direktyva, kuri irgi palies ir turės būti ir auditai, praktikos gamybos, tarkim, ar ten bendrai paslaugų teikimo. Tai tų tokių reikalavimų tiesiog kaip ir nėra, ar ne, bet per didžiasias įmonės taip pat stipriai paliečia. Patricija, o kaip tam smulkiam ir mažam verslui pasiruošti tokiems, bet ką Miglė kalbėjo tokiems pokyčiams, reikalavimams, tom priemonėm, kurios atrodo netiesiogiai tave liečia, bet vis tiek liečia tave, tiesiogiai tavęs neliečia, bet netiesiogiai tu privalai tą padaryti. Tai vat, ką jūs patartumėt jiems, kokius namų darbus pasidaryti, kaip įsivertinti, ar konsultuotis, ar kreiptis kažkur, kokia jūsų žinutė šitoje vietoje? Labai paprasta. Suprasti, kad nesu viena šitame informacijos kontekste ir gausoje apskritai. Ir galiu kreiptis nemokamai pagalbos. Ir aišku, iškart sakysiu, inovacijų agentūra yra tas... Pas jūs galima verslo ateiti ir sakyti, žiūrėkit, nu pasimečiau tarptų visų reikalų, tų tvarumo ar ne priemonių reguliacinių tvarkų, gelbėkit, padėkit. Taip. Ir jūs atsisėdat ir jūs su verslu... Taip. Konsultuojatės ir jam patarė. Taip, o šiuo metu kaip tik ir turime priemonę būtent tvarumo konsultacijoms, kur verslas kiekvienas atėjęs, aišku, vietų skaičius ribotas, tačiau gali gauti 20 valandų konsultacijų krepšelį. Tai yra labai praktiškai, aiškiai, pagal savo individualų planą susidėlioti tai, kaip šitoj temoj ir kaip man tai pritaikyti savo verslo strategiją, gal pasirengti pirmąją tvarumo ataskaitą ir tokiu būdu parepetuojant suprasti. Tai iš tikrųjų mano vienintelė rekomendacija imti tai, kas yra rinkoje patikrinta, nemokama ir gali žinoti, kad turi individualią pagalbą. Noriu dėkoti Jums už pokalbį, nes mūsų laikas visiškai pasibaigė, mes tvariai pabaigsim visą mūsų pokalbį, neįlįsdami kitas laidas. Nuo žinių radijo klausytėms priminsiu, kad Verslo Pulse šiandien svečiavosi Patricija Roit, inovacijų agentūros pažangos departamento direktorė ir Miglė Makuškaitė Survilė, Planet Positive, klimatui neutralaus ir tvaraus verslo agentūros įkūrėja ir tvaraus verslo konsultantė. Laidą vedžiau aš, Lina Lanieckienė, ir toliau likite su žinių radijo. Gražių Jums dienų. Laida Verslo Pulsas pristato inovacijų agentūra. Verslo Pulsas.